susitinka šeimininkai Kauno rajono Hegelmano ir svečių Panevėžio ekipos, na ir rungtynės, kuriuose gali paaiškėti šių metų Optibet A lygos nugalėtos. Ataka, Klaudijus Upstas išplėtė atakos frontą, gavo kamuolį prie baudos aikštelės, perdamas Petkevičiui, Petkevičiaus smogėsi ir Vytautas Černiauskas. Iš visko žiūrint į šią komandą, netgi iš eisenos, netgi iš pasiruošimo rungtynėm, kad čia smogis šalia vartų praskrėjo kamuolys ir Sebastianas Rinkonas iš krašto, štai taip. Rado progą ir atmestas kamuolys smugiuoja į vartų plotą. Apskritai, artima, idealiai. Artimas šėdai įžaidžia. Kamuolį pernamas link antro virso ir čia rado progą. Kamuolys pakeltas link Dubros. Atsimušė kamuolys, dabar smogis ir Vincentas Šarkauskas gerbsti komandą, bet ataka dar tęsiasi, dar viena situacija. Na, o turas baigsis rytoj rungtynėmis Vilniuje. Čia Dubra ir atsiduria nuošalė. Jefis Arponga pradėjo dirbti tą darbą, kurį dirba labai gerai. Jungiasi ten Dangubičius, bet vėl organizuota ir koordinuota Panevėžio gynyba. O čia dar Maiklas Tuikas dar ir prasižengė ir gauna geltoną kortelę. Na, per daug aštriai tokia turbūt buvo fotokorespondentas, bet dar reikia apsiginti nuo šio kampinio ir Maiklas Tuikas buvo įžaidžia kamuolį. Hegelmanai, Sauza, Figuredo, perdavimas, vėl išmuštas kamuolys. Giedrius Matulevičius ir Vytautas Černiauskas gaudo kamuolį. Panevėžys yra Lietuvos čempionai ir tą jie užsitikrina ir visus taškus sudeda čia Kaune, lietingu ir nelabai malonių oru, bet tai šitiem vaikinam nėra svarbu. Sveikinu panevėžiečius, sveikinu naujus Lietuvos futbolo čempionus ir ką galiu pasakyti, jie nusipelnė, jie padarė galbūt iš šono atrodo nedidelį žygdarbį, iš tikrųjų tai yra didelis dalykas, didelis darbas